Labą dieną, jūsų dėmesio Ignalinos televizijos informacinė laida. Šiandien matysite. Posėdžiavo rajono savivaldybės taryba. Rojuje minėta muziejų diena. Vasaros renginių apžvalga. Linkmenėse vyko tarpukario pasieniečių palikuonių susitikimas. Rajono moksleiviai į laiko kapsulę sudėjo nuotraukas ir linkėjimus ateities kartoms. Kultūros ir sporto centre vyko kultūrizmo ir fitneso čempionatas. Labą dieną. Gegužės 17 dieną įvyko Ignalinos rajono savivaldybės tarybos posėdis. Taryba priėmė 24 sprendimus, išklausė 2 informacijas. Posėdyje priimtas sprendimas patikslinti šių metų rajono savivaldybės biudžetą, padidinti pajamas ir išlaidų planą. Fiziniams ir juridiniams asmenims nustatyti nekilnojamo turto mokesčio tarifai, kurie galio savivaldybės teritorijoje 2019 metais. 1% nekilnojamo turto mokesčio mokestinės vertės tarifą nekilnojamam turtui išskyrus apleistą ir neprižiūrėtą turtą, kuriam bus taikomas 3% nekilnojamo turto mokestinės vertės nekilnojamo turto mokesčio tarifą. Pritarta savivaldybės administracijos projektui kraštovaizdžio formavimas, pažeistų žemių tvarkymas Ignalinos rajone ir bendrųjų planų tikslinimas. Numatoma sutvarkyti rajone esančias pažeistas teritorijas bei dalį Ignalinos miesto želdinių sistemos, rekultivuoti 2 nenaudojamus smėlio karjerus, likviduoti 8 rajone esančius bešeimininkių statinius, kurie darko kraštovaizdį. Nustatyti žemės mokesčio tarifai. Nuo 18 metų žemės mokestis skaičiuojamas pagal nustatytas naujas žemės mokestinės vertės ateinančiam 5 metų laikotarpiui. Sprendimo projektui siūloma nustatyti tokius pačius tarifus kaip ir 18 metais. Atsižvelgiant į nuomininkų prašymus, nuspręsta 5 savivaldybės socialinius būstus nuomoti kaip savivaldybės būstus rinkos kainomis, nes nuomininkai viršio įstatymo nustatytus turto, įskaitant pajamas dydžius, ir šiuo metu neturi būsto. Nuomos mokestis jiems padidėjęs 20%. Nustatyti veiklų, kuriomis gali būti verčiamasi turint verslo liudijimą, fiksuoto pajamų mokesčio dydžiai 2019 metams ir lengvatos. Pritarta investuoti į Ignalinos rajono ligoninę ir uždarą akcinę bendrovę Didžiasalio komunalinės paslaugos. Esmė yra ta, kad ligoninė ne tik tai žmonės gydo, bet ir maitina tie, kurie ten stacionare būna, o virtuvės įranga yra susidėvėjusi, reikalavimai maitinimui nemažėjo, o kaip sakyti didėjo, todėl siūloma investuoti virtuvės įrangos atnaujinimui ligoninėje 15 tūkstančių eurų, nes žinome ligoninės finansinę padėtį. Didžiasalio komunalinės paslaugos įmonė praeitais metais pridėjo šiluminių trasų rekonstrukciją, pusę darbų padaryta, liko dar rekonstruoti kažkur tai 878 metrai pagal pirminius skaičiavimus šiluminių trasų, o kaip žinome, tos trasos yra nuo dar anų laikų klotos, jau iš 40 metų ir kiekvieną žiemą yra grėsmė, kad gali įvykti avarija, o tai žinom, ką klontas gali baigtis, todėl siūlom investuoti apie 95 tūkstančius eurų medžiagų įsigijimui pagrindę šiluminių trasų rekonstrukcijai. Pateikta informacija apie rajono savivaldybės narkotikų kontrolės komisijos veiklą 2017 metais bei įvairių įstaigų vykdomas prevencinės priemonės. Šiandieną labai džiugu, kad tų sprendimų tikrai yra priimta daug, ypač nuo šių metų sausio pirmos dienos įsigaliojo ir alkoholio kontrolės įstatymo pataisos, kurios draudžia reklamą, labai apriboja reklamą, ypač internete, televizijoje ir kitose masinėse informacijos priemonėse. Ir tai yra didelis pasiekimas ir tai yra geroji praktika, kurią naudojo
kitos Europos šalys pasiekusios gerų rezultatų būtent šitoje srityje. Tarybos nariai išklausė informaciją apie jaunimo reikalų tarybos veiklą, kurią pateikė šios tarybos pirmininkė Deimantė Malikėnaitė. Per metus turėjom 4 posėdžius, vis tiek neatsiliekam nuo to paties, kas ketvirtį bent jau vieną posėdį turėti. Pagrindinės veiklas įvykdėm, tai ir pasitvirtinom savo 2017 metų planą ir netgi apsilankėm tiek ilgų bendruomenėje, tiek bendradarbiavom su įvairiom organizacijom jaunimo. Aktyviausias galbūt ta pati irgi mokyklos asociacija IRMA, taip pat Žaibo kumštis. Labai ir pasikeitė mūsų pati sudėtis tarybos, tai Marija Garėva perėjo dabar į kitas pareigas, dabar tapo direktorė turizmo centro, taip pat mes jau buvom su jie susitikę ir apsvarstėm galimybės, kaip galima vieni kitiem padėti, kaip jaunimas galėtų įsitraukti į turizmo skatinimą ir plėtrą. Taip pat klausė, kiek mes patys turim iniciatyvos tam padėti ir jau ir šiek tiek bendravom ir kai kurios klausimus apsitarinėjom. Taip pat galiu paminėti, kad buvom įtraukti ir į strategijos 18 metų 24 organizavimą, tai vėlgi planavimą ir su Asta Savičiūnaite irgi daug diskutavom ir labai džiaugiamės ir norim pasidžiaugti, kad jaunimas tikrai dabar buvo labai ryškiai išskirtas ir turim savo užduotis ir savo misiją strategijoje, tai tikėkimės pavyks bendrų darbų viską gyvendinti. Posėdėje taip pat priimti sprendimai dėl įstaigų, įmonių, vadovų veiklos tikslų vertinimo tvarkos aprašo, turto perdavimo ir nuomos, gatvių pavadinimų ir kiti. Gegužės 23-24 dienomis Lietuvoje vyko Baltijos ministrų tarybos aplinkos ministrų susitikimas. Tai kasmet vienoje iš 3 Baltijos šalių vykstantis renginys, skirtas regioniniam bendradarbiavimui aplinkos srityje, už kurio organizavimą šiemet atsakinga Lietuva. Susitikimo metu lankytasi ir Ignalinoje, bei domėtasi renovacija. Meras Henrikas Šiaudinis su svečiais susitiko ir juos pasveikino restorane Romnesa. Vėliau Ignalinos mieste apžiūrėti daugiabučių namų renovacijos projektai. Ignalinoje, kaip žinia, šiuo metu vyksta baigiamieji daugiabučių modernizavimo darbai. Šiais metais renovacija tikimasi užbaigti 100%. Meras svečiams papasako apie darbus, dėkoju už Ignalinai parodytą dėmesį ir linkėjo gerų įspūdžių Lietuvoje. Ignalinos rajono savivaldybės skelbiamų derybų būdų perka socialinius būstus Ignalinos mieste. 1 ir 2 kambarių butus kandidatai pirkimo ir kitus dokumentus gali gauti iki birželio 6 dienos 17 valandos savivaldybės administracijos investicijų planavimo ir turto valdymo skyriuje 28 kabinete. Tarptautinė muziejų diena tradiciškai minėta Adomo Hrebnickio muziejuje Rojuje. Prasmingai pabūti kartu ir paminėti muziejų dieną, į Adomo Hrebnickio klėtelę atvyko grupelė Dūkšto Kaniukų gyventojų, mokinių, savivaldybės atstovų. Visi jaukiai susėdo pasiklausyti Dangutės, Agnės, Vytauto ir Svajūno dainų, akordeono ir smuiko muzikos. Ignalinos krašto muziejaus direktorės Renatos Veličkienės pasakojimo. 1977 metais 11-oje tarptautinėje konferencijoje buvo nuspręsta, kad reikia minėti tarptautinę muziejų dieną. Ir štai nuo 78 metų ši diena yra minima gegužės 18 dieną. Taigi šiemet sukanka jau 40 metų. Šių metų tema – sąveikaujantys muziejai. Nauji požiūriai, naujos auditorijos. Tarptautinę muziejų dieną muziejininkai švenčia dirbdami, nes ši diena be abejo skirta visuomeniai. Kadangi didžioji dalis muziejininkų darbo yra nematoma, tai yra viena iš progų parodyti muziejus lankytojams. O tarptautinė muziejų diena yra tik viena iš progų propaguoti muziejus, kas dažniausiai į tuos muziejus neužsuka. Na, o tarptautinė muziejų diena aš noriu pasidžiaugti muziejininkėm. Jūs buvo tikra komanda, šie metai buvo tokie stiprūs, mes tiesiog bėgte bėgom per renginius, per parodas, per paskaitas, per įvairius projektus. Taigi, mielosios, ačiū Jums už Jūsų darbą, sveikinu Jūsų tarptautinę muziejų dieną ir linkiu tik vieno – nepavargti būti muziejininkėm.
Buvo pasidžiaugta gražiais darbais, renginiais, susitikimais. Rojuje prieš 3 metus šalia pagrindinio muziejaus pastato pradėtas kurti šių laikų mini sodas, kuriame įvairiomis progomis vis būdavo pasodinami medeliai. Stengtasi surasti profesoriaus Adomo Grebnickio išvestas veislės – beržininko ananasą, jono pepiną ir kitas. Kad mažasis sodelis būtų tarsi didžiojo simbolinis atspindys, dabar jame auga 12 vaismedžių, kuriuos reikės prižiūrėti ir saugoti. Vėliau pristatytas muziejaus parengtas ir Ignalinos rajono vietos veiklos grupės administruotas projektas Rojus vakar ir šiandien. Gavus finansavimą buvo išleistas nuotraukų albumas tokiu pačiu pavadinimu. Knyga albumas Rojus vakar ir šiandien primena, kad rojų įkūrė profesorius, žymus vaismedžių tyrinėtojas ir naujų veislių kūrėjas Adomas Grebnickis. Knygoje trumpai apžvelgiama profesijos biografija ir mokslinė veikla, pateiktos senos ir šių dienų nuotraukos. Renata Veličkienė labai džiaugiasi nauja knyga, nes ji išėjo tokia, kokią ji ir įsivaizdavo. Knygos puslapius puošė ir Ignalinos krašto menininkių Dalios Pajėdienės ir Nijolės Trinkūnienės karpiniai bei žydinčių sodų paveikslai. Joms pirmosioms ir buvo padovanoti naujieji albumai. Renginyje dalyvavęs savivaldybės meras Henrikas Šiaudinis sveikino muziejaus direktorę Renatą Vilčkienę, darbuotojus, pasidžiaugė muziejaus tradicijomis, linkėjo jam sėkmingo atsinaujinimo. Dabar gražios setyvos žmonėse muziejų srityje tikrai klesti. Tenka dažnai apsilankyti privačiuose muziejuose. Šiandien kaimo sodybos žmonės paverčia muziejais, tai tikrai sapno kultūros muziejais, kur savo tėvų, senelių randa tokius daiktus, superka iš kaimynų. Man teko praeitais metais Melagėnų seniūnijoje pas vieną akademiką lankytis, kur yra Vilniaus universiteto profesorius, akademikas, tai jis superka, jeigu kur miršta žmonės kaime ir nori sodybą parduoti ar panašiai, jau nieks ten negyvena, tai suranda giminės, kas padovanoja ką, kas ką nuperka, kad ir rengia namus, sustatinėja, priestatą padarė prie klono, kad dar užkrovė ir taip tvarko gražiai. O dabar, sako, jau žmonės taip iš to gulėjo, kad neša jau jam, jeigu žino, kas namie, jeigu iš namų visi išvyko, nuperė paprasčiausiai, tai paprasčiausiai jie atneša, kadangi jie tuo dalyku užsiima. Tai aš tikiuosi, kad muziejai klestės ir rojuje, ir visa mūsų rajone, ir nuoširdžiai dar kartą sveikinu visus čia susirinkusius, kadangi muziejai tai yra mūsų krašto, sakykime, mūsų valstybės praeitis. Muziejininkus sveikino ir rojuje dažnai talkinantis Krūkšto seniūnas Vytautas Kazėnas bei savivaldybės tarybos narys Vytautas Sakalauskas, prisiminę savo senelės pasakojimus, kaip ji Adomo Grebnickio sode skindavosi serbentus. Vėliau visi pakviesti į lauką apžiūrėti sodelio ir nusifotografuoti. Rojaus svečiai galėjo aplankyti muziejaus ekspozicijas, pasivaikščioti, klėtelėje pasivaišinti arbata. Adomo Grebnickio muziejus atidarytas 1961 metais. Šiuo metu muziejus yra Ignalinos krašto muziejaus filialas. Gegužės 24-27 dienomis savivaldybės meras Henrikas Šiaudinis ir savivaldybės tarybos bei administracijos atstovų delegacija Lenkijos Serocko mieste dalyvauja šventiniuose renginiuose, skirtuose paminėti Lietuvos ir Lenkijos valstybių šimtmetį ir miestų bendradarbiavimo 20-metį. Liepos 4-7 dienomis ta proga Ignalinoje lankysis ir Serocko savivaldybės delegacija, vyks abiejų tarybų iškilmingas posėdis. Ignalinos Česlovo Kudabos progimnazijoje priimami prašymai į 1 klases. Susitikimas su būsimais pirmokais ir jų tėveliais organizuojamas birželio 5 dieną 17 valandą mokyklos aktų salėje. Kitą savaitę Ignalinos miesto seniūnija 5 miesto vietose pastatys specialius informacinius stendus su maišelių dėklais, kurie skirti šunys vedžiojantiems gyventojams. Prašome atkreipti dėmesį ir pasistengti, kad Ignalina taptų kultūringesniu miestu. Kadangi Ignalinos televizija vasarą informacinių laidų nerodys, jūsų dėmesiu vasaros kultūros renginių apžvalga. Ja pateikia švietimo ir kultūros skyriaus vyriausioji specialistė Rasa Juodagalvienė.
Birželio pirmąją dieną kviečiame visus smagiai švęsti vaikų gynimo dieną ir kartu miesto aikštėje pasitikti vasarą. Renginio programa šiais metais vaikams yra labai įvairi, ji prasidės nuo 14 valandos. Vaikai galės žiaugtis įvairiausiais batutais, kreivų veidrodžių karalystę, galės žiūrėti specialioje palapinėje animacijomis filmukus, dalyvauti teatralizuotoje fotosesijoje, vėliau vyks piešinių konkursas ant asfalto, bei tokia naujovė mūsų renginyje, tai vaikų su savo augintiniais pasirodymas miesto aikštėje. 16 valandą visiems jau tradiciškai bus įteikiami mažųjų ignaliniečių pasai, pasirodys Ignalinos meno mėgėjų kolektyvai, na, o vėliau vyks simbolinės dainų šventės dalyvių palydėtuvės į Vilnių. Kaip sekasi ruoštis dainų šventei ir kokie kolektyvai mūsų rajono dalyvaus? Visi Ignalinos rajono meno mėgėjų kolektyvai, kurie dalyvavo apžiūrose, praėjo tas apžiūras ir jie šiuo metu yra 7 kolektyvai. Tai yra šokėjų kolektyvai kultūros centro, Gaja, Dringelė, Lelijėlė, taip pat folkloro ansamblis Čiulbutė ir 2 muzikos mokyklos kolektyvai orkestras ir kapela Nendrelė. Be to, prie jų visų prisijungs dar liaudies meistrai, sertifikuoti mūsų rajono amatininkai, kurie irgi dalyvaus mugėse Vilniuje, bei vaikų amatų kiemelio vaikučiai, kuriems vadovauja mokytoja Nijolė Trinkūnienė. Tai štai toks didžiulis mūsų kolektyvas ir vyks dalyvauti dainų šventę. Dainų šventė šiais metais prasidės nuo birželio 30 ir vyks iki Liepos 6. 30 dieną jie prasidės Kaune, dainų diena. Vėliau pirmą dieną vyks iškilmingas dainų šventės atidarymas Daukanto aikštėje prezidentūroje. Liepos 2 vyks vaikų amatų miestelis prie valdovų rūmų. 3 dieną folkloro diena, kanklių koncertas, vokalinio ansamblių koncertas, 4 dieną yra teatro diena, 5 dieną didžiulis renginys sulaukiantis visada žiūrovų dėmesio, tai yra šokių diena, šiais metais vyks net 2 koncertai, dieninis ir vakarinis, nu, o 6 dieną visa Lietuva ir dainų šventės dalyviai dalyvaus didžiulėje eisenoje, kuri žygiuos į Vingio parką ir vėliau Vingio parke vyks dainų diena. Kaip valstybės diena, Liepos 6 Lietuvos šimtmetis bus minimas Ignalinoje? Liepos 6, žinoma, įvairūs renginiai vyks pačioje miesto aikštėje, yra planuojamas didžiulis koncertas. Ignalinos miestas tuo metu sulauks ir svečių iš Lenkijos, mūsų miesto, su kuriuo draugaujame, Serocko. Detaliau apie šiuos renginius jūs galėsite sužinoti vėliau spaudoje bei Ignalinos savivaldybės internetinėje svetainėje. O vasarą tradiciškai vyks įvairūs renginiai mieste bei rajone, tai ir Joninės ir taip pat visi minės tą valstybės šventę, Mindauginės vadinamas. Žinoma, vyks žolinės, šventė bitininkystės muziejuje. Na ir žinoma, jau tradicinė tapusi Palūšės regata pirmąjį rugpjūčio savaitgalį. Daugiau savivaldybės informacijos surasite interneto svetainėje ignalina.lt. Gražios jums vasaros, viso geriausio. Gegužės 12-ąją Linkminėse vykusiame tarpukario pasieniečių palikuonių susitikime buvo prisiminta šio krašto ir čia gyvenusių žmonių istorija. Šiemet, minint vasario 16-ąją, Linkminėse buvo atidengtas ir pašventintas paminklas, skirtas Lietuvos tarpukario pasieniečių iki 1939-ųjų saugojusių demarkacinę liniją su Lenkija atminimui. O gegužės viduryje paminklo statybos iniciatoriai Gediminas Grigaravičius ir Antanas Žilėnas prisiminti tarpukario pasieniečius ir pagerbti jų atminimą į Linkmenis iš visos Lietuvos sukvietė nemažą būrį jų artimųjų. Renginys prasidėjo šventomis mišiomis, o po jų visi susibūrė prie paminklo. Čia skambėjo renginio vedėjų Gražinos Mackonienės ir Jono Aleknos skaitomos eilės apie Lietuvą, buvo prisiminta sudėtinga kovų dėl laisvės pareikalavusios daug aukų istorija. Būkit pasveikinti
Visi švenčiantys garbingą valstybės sukaktį, Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį, būkit pasveikinti visi šiandien susirinkę į linkmenis paminėti istorinės tautos praeities ir pagerbti tarpukario pasieniečių atminimo. Ypač džiaugiamės, kad šiandien čia pasieniečių atminimo įamžinimo vietoje susirinko gausus būrys tarpukario pasieniečių vaikų, anūkų, proanūkių. Susirinkusius pasveikino ir renginio organizatorius, tarpukario pasieniečio palikuonis Antanas Žilėnas. Lietuvai švenčiant valstybės šimtmetį, ypač svarbu prisiminti jos nelengvą istoriją ir saugoti atminimą apie tuos, kurie prisidėjo ją kuriant, sakė susitikimo organizatorius. Tarpukario Lietuvos pasieniečių atminimą susirinkusieji pagerbė tylos minute ir prie paminklo padėjo gėlių. Simbolinis renginio akcentas, tarsi sujungintis praeitį, ateitį ir dabartį, buvo jaunųjų asociacijos Žaibo kumštis narių duodama priesaika. Jos tekstą skaityti buvo patikėta Nauriui Bridžiui. Be išlygų pasižadu. Be išlygų pasižadu. Mylėti ir gerbti Lietuvos Respubliką. Mylėti ir gerbti Lietuvos Respubliką. Negailėdamas jėgų ginti jos laisvę ir nepriklausomybę. Negailėdamas jėgų ginti jos laisvę ir nepriklausomybę. Sąžiningai vykdyti Lietuvos Respublikos įstatymus ir savo vadų įsakymus. Sąžiningai vykdyti Lietuvos Respublikos įstatymus ir savo vadų įsakymus. Padėti savo komandos nariams. Padėti savo komandos nariams. Pasižadu būti doras ir garbingas asociacijos narys. Pasižadu būti doras ir garbingas asociacijos narys. Te padeda man Dievas. Te padeda man Dievas. Priesaiką davusius asociacijos Žaibo kumštis narius sveikino pirmininkė Audronė Ambrazėjienė. Labiausiai džiaugiuosi už šitos vaikus. Nedrįstu jų vadinti net vaikais, nes kartais jų požiūris, kartais jų elgesys gali būti pavyzdžių ir kitam paaugliui, netgi suaugusiam. Be galo džiaugiuosi ir didžiuojas tais tėvais, kurie yra čia šitų vaikų šventė. Tai jų pirmoji priesaika. Galbūt ne priesaika, mes vadinam tai pasižadėjimu. Bet aš manau, kiekvieno jų širdį šitą dieną išliks atminty. Todėl, kad jie pasižadėjo savo respublikai. Susirinkusius į renginį pasveikino ir gražia organizatorių iniciatyva pasidžiaugė vicemeras Laimutis Ragaišis. Čia kadaise ėjo mūsų Lietuvos siena. Ir ją gynė ne tik mūsų lygmenų krašto žmonės, bet iš visos Lietuvos savanoriai ir jaunieji šalies gynėjai. Lietuvos laisvė nėra duotybė, jinai yra labai brangi. Vicemeras pasidžiaugė, kad šis renginys ne tik primena mūsų šalies istoriją, bet ir sujungia skirtingų kartų žmonės. Šiandien labai džiaugiu, kad vyresnioji karta perduoda tą gyvenimišką patirtį ir istorinę atmintį šių dienų pasieniečiams ir ypatingai jaunimui, Žaibo kumštiečiams. Tai yra mūsų ateitis ir matytinai bus tvirtose rankose. Renginyje dalyvavo ir pasieniečių klubo valdybos narys Valentinas Novikovas. Jis dėkojo organizatoriams Antanui Žilėnui ir Gediminui Grigaravičiui, seniūnui ir visai bendruomeniai. Pasieniečių klubo vardu norim tikrai padėkoti už šį gražų renginį, kuris parodo svarbą tuo metu Lietuvos istorijoje. Dažnai mes sakom, kad visi žmonės kuria istoriją. Taip, praeina dešimtys metų, šimtmečiai praeina. Ir istorija liktai praeitų, jeigu jos kažkas tai neužfiksuotų, neprašytų. Valentinas Novikovas įteikė pasieniečių klubo apdovanojimą linkmenų seniūnui Jonui Aleknai. Pasieniečių klubas apdovanoja Joną Alekną linkmenų seniūno. Pirmo laipsnio medaliu buvome, esame ir būsime. Tokie apdovanojimai jau anksčiau buvo įteikti renginio organizatoriams Antanui Žilėnui ir Gediminui Grigaravičiui. Valentinas Novikovas pasidžiaugė ir asociacijos Žaibo kumštis narių patriotiškumu ir pasiryžimu tarnauti tėviniai, o labiausiai pasižymėjusiems įteikė pasieniečių klubo dovanas.
Renginyje dalyvavęs laikinai einantis Ignalinos pasienio rinktinės vado pareigas Artūras Jėtulis pasidžiaugė jau įgyvendinta idėja įamžinti tarpukario pasieniečių atminimą ir tuo, kad šis renginys, kuriame dalyvauja net 4 tarpukarių čia ėjusią demarkacinę liniją saugojusių pasieniečių palikuonių kartos, liudija, kad atmintis gyva. Renginyje dalyvavę pasieniečiai salvėmis pagerbė tarpukario pasieniečių atminimą. O jį simboliškai įamžino vicemero ir susirinkusių kelių kartų pirmosios Lietuvos Respublikos pasieniečių palikuonių pasodinti 5 ąžuoliukai, skirti Lietuvai, ilgamečiam Utenos apskrities viršininkui Jonui Valevičiui Motiejūnui, pasienio policijos Utenos baro viršininkui Antanui Juodžiui ir visiems Utenos baro pasienio policininkams. Šio renginio tikslas – ne tik prisiminti, bet ir suburti tuos, kurie prisimena ir saugo prisiminimus. Tad įsiamžinę bendroje nuotraukoje susitikimo dalyviai vaišinosi kareiviška košė ir skambant saviveiklinių kolektyvų atliekamoms dainoms bendravo, dalinosi prisiminimais ir mezgė naujas pažintis, tarėsi dėl naujų susitikimų. Linkime nuo krašte, brangus esi. Prisijunkime visi. Tav esi nieka, nieka neiškeisi. Dangos vaivorykštė tokia šviesi. Ir žaluma, kur žengsi eisi. Jau baltoja broleliai žirgelos ir iš jos ginšelės tėvų. Mes kovosim už sostinės laisvę su ginklu ir širdim atvira. Motinėlė su jomį palaimė savo mylinčią ranką gerą. Renginio dalyviai apžiūrėjo ir po atvirų dangumi surengtą parodą Utenos pasienio baras iki 1939-ųjų, kuri tapo ir šiomis dienomis pasirodysiančios Antano Žilėno knygos Parubežys ir parubežiniai pristatymu. Mes kartu sukūrėme Lietuvos istorijoje dar vieną ženklą, dar vieną paminklą, tai sukurdami su jūsų pagalba knygą. Knygos autorius dėkojo visiems padėjusiems ir pasidalinusiems prisiminimais, išsaugotais dokumentais ir nuotraukomis. Pirmoji dalis 426 puslapiai su keliais šimtais, gal beveik 400 nuotraukų. Aš turėjau tik 2, visos iš jūsų, taigi nuoširdžius ačiū. Kita knyga, antra dalis, jūs matote čia vat, pavardės visų pasieniečių, apie kurias surinkau ilgas biografijas. Tai bus 219 biografijų. Šios knygos pristatymas planuojamas ir Ignalinos viešojoje bibliotekoje. Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečio proga Lietuvos moksleivių sąjungos iniciatyva net 34 mūsų šalies miestų moksleiviai kuria bendrą dovaną Lietuvai – laiko kapsulę. Gegužės 23-ąją prie šios akcijos prisidėjo ir ignaliniečiai. Trečiadienį Ignalinos rajono mokinių asociacijos sukviesti atstovai iš visų rajono mokyklų susirinko Ignalinos kultūros ir sporto centre, kad per Lietuvą keliaujančią laiko kapsulę papildytų savo mokyklų bendruomenių nuotraukomis ir palinkėjimais. Lietuvos moksleivių sąjungos inicijuota dovana Lietuvai valstybės atkūrimo šimtmečio proga laiko kapsulė startavo sausio 19 dieną Klaipėdoje. Per 5 mėnesius ši kapsulė turi apkeliauti 34 miestus, kuriuose yra Lietuvos moksleivių sąjungos padaliniai. Kiekviename sustojimo taške kapsulė pasipildo mokyklų bendruomenių nuotraukomis ir palinkėjimais savo šaliai ir ateities kartoms. Perdodami trumpam Ignalinoje steptelėjusią laiko kapsulę, ignaliniečiai surengė smagų teatralizuotą renginį. Laikas – viena didžiausių visatos paslapčių. Jau 400 metais šventasis Augustinas daug rašė apie paradoksalią laiko prigimtį. O kaip gali egzistuoti tie du laikai, jei praeities jau nėra, o ateities dar nėra? Laiko kapsulės perdavimo metu vyksta įvairūs renginiai, susitikimai, diskusijos. Ignaliniečiai visus susirinkusius pakvietė ne tik pakeliauti laiku, bet ir pamastyti apie gimtąjį kraštą, nuo kurio ir prasideda tėvynė. Tiesa, savame krašte viskas atrodo įprasta
ir jo grožio neretai nebepastebime. Apie tai, kuo Ignalina žavi čia atvykstančius, pasakojo asociacijos Ignalinos rajono vietos veiklos grupė vietos plėtros strategijos administravimo vadovė Ligita Smagurauskienė. Jie gėrisi tuo, kad čia viskas labai natūralu. Ir jie tai įvardina kaip organika. Sakė, mes matom natūralią pievą su natūraliais drugiais, mes matom plaukiančias žuvis, mes matom paukščius, mes matom vabalus ir tai jiem yra didžiulė vertybė. Organika, mes atvažiuojame natūralią gamtą. Kelionę po praeitį ir dabartį paįvairino jaunųjų dainininkų pasirodymai, o mintimis apie laiką ir jo reikšmę žmogui pasidalino švietimo ir kultūros skyriaus vedėja Gražina Mackonienė. Kadangi kalbame apie laiką, kuris buvo prieš 100 metų, kuris yra dabar, kuris bus po 100 metų. Tačiau iš tikrųjų pats svarbiausias momentas yra šis, yra dabartis. Kadangi tik dabar galime atlikti kažkokius gerus darbus, ištarti gerą žodį, svajoti, mylėti, kurti ateities planus. Visą tai gyvendinsime, bet pats momentas yra šis pats svarbiausias. Apie tai, kad svajoti būtina ir tik taip galima pasiekti užsibrėžtus tikslus, kalbėjo ir renginyje dalyvavęs auksinių rankų meistras, sukonstravęs lėktuvą, lakūnas Raimondas Žievys, kuris pasakojo savo sėkmės istoriją ir linkėjo kiekvienam surasti savo sėkmės paslaptį ir ateityje sukurti savo sėkmės istoriją. Svarbiausias renginio momentas – ignaliniečių žodis ateičiai. Tai visų rajono mokyklų bendruomenių nuotraukos ir palinkėjimai ateities kartoms. Mes esame iš Ignalinos Česlovo Kudabos progimnazijos ir ateities lietuviams linkime vienybės, negestinčio laisvės troškimo, neblėstinčio patriotizmo ir kad Lietuva gyvuotų dar daug šimtmečių. Laiko kapsulė – tai simbolinis moksleivių pareiškimas ir įsipareigojimas mylėti ir saugoti Lietuvą ateinančių 100 metų. Tikimasi, kad laiko kapsulėje esančios nuotraukos ir palinkėjimai pasieks ateities kartas, kaip įpareigojimas mylėti ir branginti savo šalį. Kol kas kapsulė dar pildoma ir iš Ignalinos ji keliaus toliau. Labai džiaugiamės, kad nepatingėjote prisidėti prie mūsų šitos iniciatyvos. Nu, dabar mes savo indėlį dedam į kapsulę ir kviečiam Molėtus pasiimti kapsulę. Jau visai netrukus, birželio 1-ąją, Tarptautinę vaikų gynimo dieną, laiko kapsulė pasiekusi paskutinėje stotelę Vilnių bus užrakinta ir 1 metus eksponuojama valstybės pažinimo centre, o vėliau ji bus saugoma Lietuvos nacionalinio muziejaus saugyklose. Gegužės 19-ąją Ignalinos kultūros ir sporto centre vyko atviras Lietuvos Latvijos kultūrizmo ir fitneso čempionatas. Renginys, į kurį iš įvairių Lietuvos miestų, Latvijos ir Čekijos susirinko nemažas būrys iš tobulintomis kūno linijomis galinčių pasigirti tvirtų vyrų ir dailių moterų, prasidėjo ne nuo čempionato dalyvių pasirodymo. Pirmieji į sceną žengė Lietuvos kultūrizmo ir fitneso federacijos organizuojamo televizinio projekto Pasiruošk su mumis vasarai finalininkai. Projektas vyksta jau 19 kartą, o dalyvauti jame gali visi, norintis pakeisti savo išvaizdą. Apie tai kalbėjo ir projekto organizatorius bei renginio vedėjas Saulius Misevičius. Pamatysit, ką gali eilinis žmogus sėdintis prie televizoriaus, tiesiog vieną dieną pasakyti savo, ne, viskas baigta, aš noriu būti kitoks, noriu atrodyti kitaip, noriu sveikai jaustis, galų galia per labai trumpą laiką pakeisti savo išvaizdą. Projektas trunka 2,5 mėnesio. O jo tikslas – ne tik numesti svorį. Svarbiausias dalykas – pakeisti kūno linijas, pagerinti savijautą, suteikti pasitikėjimo savimi ir padėti taisyklingos mitybos pagrindus. Projekto dalyviai nesilaiko dietos, jie maitinasi subalansuotai ir tinkamu režimu. Būtina sąlyga – užsiėmimai treniruoklių salėse, nes atlikdami pratimus ir laikydamiesi subalansuotos mitybos, projekto dalyviai turi kuo labiau patobulinti kūno linijas. Tai, kai pasikeitė projekto finalininkai, buvo galima pamatyti palyginus projekto pradžioje ir pabaigoje filmuotą medžiagą, kuri akivaizdžiai parodė, kai pasikeitė projekto dalyvių svoris ir kūno išmatavimai. Projekto nugalėtojų tapo net 35 kg ir 900 gramų per mažiau nei 3 mėnesius numetęs Karolis Konderauskas,
Visiems projekto pasiruošk su mumis vasarai dalyviams buvo įteikti prizai, o pirmos, antros ir trečios vietų laimėtojai galės pasidžiaugti ir generalinio rėmėjo sanatorijos Eglė dovanojimų prizu, galimybę pasilepinti kūną gražinančiomis ir atpalaiduojančiomis sveikatinimo procedūromis spa centre, įskaitant gyvenimo ir maitinimo išlaidas. Pasibaigus televizinio projekto pasiruošk su mumis vasarai dalyvių pasirodymams, prasidėjo kultūrizmo ir fitneso čempionatas, o jo dalyvius sveikino Ignalinos rajono meras Henrikas Šiaudinis. Ignalinoje fitneso pasirodymas yra vykęs maždaug prieš 10 metų ir daugelio atmintyje vyresnių žmonių dar yra tas lygė. Tačiau praeitą rudenį, kai Aleksandras užėjęs pas mane, kadangi jis daug maž ignalinietis, tai jis pasiūlė surengti tokį čempionatą ir tokį pasirodymą Ignalinoje, tai mes aptarėme, nutarėme ir šiandien tas vyksta. Aš dėkingas tiek federacijai, tiek konkrečiai Aleksandrui, kad šį reginį, šį gražų pavakarį dovanojate Ignalinai. Čempionato dalyviai varžėsi net 11 kategorijų. O kol sportininkai scenoje demonstravo ištobulintas kūno linijas, apie tai, kaip kilo mintis kultūrizmo ir fitneso čempionatą surengti Ignalinoje, kalbėjomės su vienu iš organizatorių Aleksandru Borovskiju. Nors aš ne ignalinietis, bet aš ilgą laiką čia dirbau, aš labai daug pažįstu čia žmonių. Ignalinos rajoną aš geriau turbūt pažįstu negu savo gimtąjį Švenčionių rajoną. Ir labai gerai turiu daug draugų. Kiekvieną savaitgalį atvažiuoju čia pas jūsų baseiną, jūs turit puikią vietą, kur žmogus atgauna savo jėgas. Ir kilo tokia idėja, kad surengti mūsų krašte, aš jau Ignaliną vadinu savo kraštu, mūsų krašte kažko tai tokio neįprasto, kad būtų, kad pritrauktų žmonės. Tai, kad šis kraštas Aleksandrui Borovskijui yra savas, padėjo renginio organizatoriui čia surasti nemažai rėmėjų. Iš viso yra 35 rėmėjai, tai yra ne tik iš Ignalinos, yra iš Švenčionių rajono, yra iš Vilniaus, bet aišku pagrindiniai ignaliniečiai. Mūsų generalinis rėmėjas yra Aukštaitijos verslo centras, mecenatas aišku Ignalinos savivaldybė, tai yra labai džiugu, kad prisidėjo savivaldybė ir toks geras teigiamas požiūris į sportą. Renginio organizatorių džiaugiasi, kad pirmą kartą Ignalinoje surengtas toks renginys pavyko. Čempionate rungėsi per 50 dalyvių, o jų pasirodymus vertino komisija, kurią sudarė 9 kompetentingi tarptautinius sertifikatus turintys teisėjai. Sportininkai atskirai buvo vertinami fitneso ir kultūrizmo kategorijose. Fitnesas – viena iš kultūrizmo krypčių. Šią sporto šaką tiksliau vadinti lengvuoju kultūrizmu. Jos esmė – kūno linijų tobulinimas, raumenų masės auginimas, jų struktūros ryškinimas, kūno formų išraiškingumas. Lengvasis kultūrizmas skiriasi nuo tradicinio, nes treniruotės ir pratimai yra kiek kitokie. Fizinis krūvis nėra labai intensyvus, naudojami lengvi svarmenys. Kartais sakoma, kad lengvasis kultūrizmas yra tarpinė sporto šaka tarp kultūrizmo ir gimnastikos. Tai yra pakankamai įdomus renginys, propaguojantis sveiką gyvenimo būdą, sportą ir apskritai aktyvų tokį gyvenimo būdą, sveiką mitybą ir, kaip čia pasakyti, norą tobulėti ir norą pasiekti savo tikslą. Sportas ir sveika mityba nesiejami dalykai, todėl renginio metu veikia ir maisto papildų mugė. Joje buvo prekiaujama sportininkams skirtais produktais, kuriuos gamina ir renginio rėmėjai, uždaroji akcinė bendrovė Proteino standartai. Proteino standartai tai yra įmonė, kuri gamina, parduoda patį baltymą, rokiškio sūrio baltymą. Mes jį fasuojam, turim teisęs atstovauti šitą produktą, sufasuotą. Va, mes gaminam riešutų sviestą, va, kaip matėt, va, tenais, va, tai yra natūralus riešutų sviestas ir kreminis ir su gabaliukais. Pasak renginio organizatoriaus, pirmą kartą Ignalinoje surengtas toks renginys pavyko. Jis susilaukė ir dalyvių, ir žiūrovų dėmesio. Todėl organizatoriai jau kuria ateities planus. Pažiūrėsim, kaip bus ateity, kad bus tradicinis, tai sunku, aišku, man prižadėti tokį dalyką, bet aš darysiu viską ir stengsiuosi, kad tokio pobūdžio renginiai būtų nepaskutiniai. Turiu mintį surengti galiūnų tokį parodomąjį spektaklį Ignalinoje vasaros pabaigoje. Tad galbūt po keleto mėnesių ignaliniečiai galės pamatyti galiūnų varžytuves.
Tai visa informacija šiandien. Šį kartą atsisveikiname iki kito laidų sezono. Vėl susitiksime rudenį. Geros jums vasaros. Iki pasimatymo.